Kas atsitinka čia? Lieka tarp sienų, man nereikia savo bazaro lyjimčių, nors ir būtų na haliavai. Aš bekariauju žodžius tekstą, gimdau dviveči žudau, tokius kaip tu, pusryčiams valgau, nahui spjaunu, kišu tiek, kiek nelenda. Potraukis yra, atsispiriu, kaip kada, mano valdžia, jūsų galiai, sakymą duo dar ne, sprendimas galioja, kyla nuo šito maršo, duok man vakserio žodžiai patys nesirašo, užsidė kapišoną, piski šoną, matyk tik juodą, džiaukis į kas tų centų duoda, kečiur už tiek atsiduoda, ir man visą parą parduoda, pohui kas save darbui atiduoda, ei, rrrra, ei, ei, man pohų rajono bletkelės, kas nutinka rajone, tai lieka rajone, nereikia man tavo dievosų kalbų, aplinko žiūrė tik šaltos tos dienas, nereikia man kveikų draugų, visų ant tokių nusispjaunų, su tokiais balvonais, kasdieną kariauju, hey, man gyvenime nereikia panieros, turiu manieros, mano gatės iki bokso ringas, būkit ir šyla gulsi, būsiu neapšylęs, dožo langus, sveikinu atvykus į Los Santos, Ukmergė, čia bus ištista tavo kalė, hey, gyvenimas aroji šita žemė, pavojingas ir to jis mačiau kaip žmogus, megoja už duso, nebekvepuoja, tipo rimuoja, niekas nepalaiko, pizdavoja, vartoja, nesustoja, ei, vartoja ir nesustoja, rrrra, šaudynės supiso supynės, rajone čia vyksta gaudynės, ei, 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 trūksta valstybės grandinės, užtenka ir tiek, ir kiek galima šitaip gyventi, gerti džek ir iš gyvenimo žvengti, bėgu nuo mirties labirintų, tiksliau sprintin, ką tu?